Remėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Pirmadienio kovo 16 dienos Jurbarko žiniuose matysite. Šalyje paskelbtas karantinas. Ką turi žinoti kiekvienas iš mūsų. Vakar savivaldybėje vyko ekstremalių situacijų komisijos posėdis, po kurio vykusios spaudos konferencijos metu buvo pateikta informacija dėl Lietuvos Respublikos teritorijoje paskelbto karantino priemonių įgyvendinimo. Atižvelgiant į situaciją dėl koronaviruso plitimo, vyriausybė visoje Lietuvos Respublikos teritorijoje nuo šiandien kovo 16 dienos iki kovo 30 paskelbė karantiną. Jo metu yra uždrausta užsieniečiams atvykti į Lietuvos Respubliką išskyrus vairuotojus ir įgulų narius, kai vykdomas komercinis ar tarptautinis krovinių vežimas, taip pat asmenims, turintiems teisę gyventi Lietuvos Respublikoje. Iki šių metų kovo 19 dienos yra leidžiamas asmenų grįžtančių į savo gyvenamosios vietos valstybę tranzitas per Lietuvos Respublikos teritoriją be būtinojo sustojimo. Yra uždrausta Lietuvos Respublikos piliečiams išvykti iš Lietuvos Respublikos, išskyrus atvejus, kai jie grįžta į savo gyvenamąją vietą, vyksta į darbo vietą, taip pat valstybės sienos apsaugos tarnybos prie Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos vadovo ar jo įgaliotų asmens leidimu. Asmenims grįžusiems iš užsienio valstybių privaloma 14 dienų izoliacija. Ribojamas keliaujančių tarp miestinio ir priemiestinio reguliaraus susiekimo keleivinio transporto maršrutais intensyvumas. Leidžiama užimti tik sėdimas vietas nemažesniu kaip 1 metro atstumu. Šią nuostatą rekomenduojama taikyti ir vykdant keleivių vežimą viešuoju miesto transportu. Yra draudžiamas kruizinių laivų patekimas į Klaipėdos valstybinį jūrų uostą. Prekių judėjimas neribojamas. Karantino metu valstybės ir savivaldybių institucijose, įstaigose valstybės ir savivaldybių valdomose įmonėse darbas organizuojamas, bei klientai aptarnaujami nuotoliniu būdu, išskyrus atvejus, kai būtina atitinkamas funkcijas atlikti darbo vietoje. Draudžiamas kultūros, laisvalaikio, pramogų, sporto įstaigų lankymas ir fizinis lankytojų aptarnavimas. Draudžiami visi atvirose ir uždarose erdvėse organizuojami renginiai bei susibūrimai. Draudžiama sveikatos paslaugų centrų, sanatorijų, poilsio centrų veikla, išskyrus individualias reabilitacijos paslaugas, kurios susijusios su gydymu. Viešbučių ir kitos patalpos naudojamos asmenims izoliuoti atskirų savivaldybių ir apgyvendinimo paslaugų teikėjų susitarimu arba savivaldybės administracijos direktoriaus reikalavimu. Taip pat draudžiama viešojo maitinimo įstaigų, restoranų, kavinių, barų, naktinių klubų ir kitų pasilinksminimų vietų veikla, išskyrus, kai maistą galima išsinešti arba kitais būdais jį pristatyti gyventojams. Taip pat draudžiama parduotuvių, prekybos ar pramogų centrų, išskyrus maisto, veterinarijos, vaistinių ir optikos prekių pardavimą. Taip pat turgaviečių, išskyrus maisto veiklą. Draudimas netaikomas internetiniai prekybai ir kaip prekės pristatomos gyventojams. Draudžiama teikti grožio paslaugas, lošimo namų bei kazino ir lošimo automato salonų veiklą. Draudžiamas nuteistųjų ir suimtųjų lankymas, išskyrus jų susitikimo su gynėjais. Gyventojams yra rekomenduojama atsiskaityti negrynaisiais pinigais. Nuo šiandien yra stabdomas ugdymo ir vaikų priežiūros procesas bei švietimo veikla visose švietimo įstaigose, dienos ir užimtumo centruose, organizuojant ugdymo procesą nuotoliniu būdu. Sveikatos priežiūros specialistų, aukštųjų universitetinių ir neuniversitetinių mokyklų studentų, rezidentų ir infrastruktūros pasitelkimas, nesvarbu, koks jų pavaldumas. Kalbant apie sveikatos priežiūros įstaigų darbą, tai yra atidedamos visos planinės operacijos, išskyrus pagalbą ir sveikatos priežiūros paslaugas, kurių nesuteikus pacientui atsirastų būtinosios pagalbos, poreikis arba labai pablogėtų jo būklė. Taip pat atidedamos planinės, hospitalizacijos, diagnostinės ir gydomosios paslaugos. Draudžiama lankyti pacientus gulinčius ligoninėse. Atkreipiame dėmesį, jog Jurbarko ligoninės priėmimo skyriuje įvesti pakeitimai priimant pacientus.
Budėjimo metu, jau po darbo valandų ir švenčių ir savaitgalių dienomis, ligonė visa yra užrakinta. Užrakintas taip pat yra priėmimo skyrius. Bendravimas atvykus pacientų vyksta per telefono stotelę įrengtą. Ir visur plakatus iškabinom iš visų pusių, turbūt, kad skambinkite, nepanikuokite, skambinkite ir tada slaugytoje kitapus yra keliamas ragelis yra ir kalbama užduodami pirmiausia tie pagrindiniai klausimai, kad įsiaiškinti iš tikrųjų, dėl ko pacientas atvykęs ir jeigu dėl ta šalimo ar kitų infekcinių lygų, tai užduodami kryptingai klausimai, įsiaiškinti dėl korona infekcijos varianto, tai tiesiog jis... Pasikartosiu, pacientas neįleidžiamas iš karto pro priėmimo duris, kas būdavo įprasta, bet tiesiog vyksta pokalbis lauke ir bandoma iš tikrųjų atsifiltruoti, kad na, neįsileisti į patalpą virusinės infekcijos. Tai nusimatė, kad jeigu atitinka įtariam atvejį infekcijos, ar jau akivaizdu, kad jau tikrai atvejis galėtų būti tas, tai tuo metu slaugytojas skambintų telefonu 112 dėl paciento iš tikrųjų pristatymo jau į specializuotą gydymo įstaigą. O kitais atvejais būtų pacientas įsileidžiamas ir toliau aiškinamasi vėlgi, kas atsitikė pacientui ir jeigu tuo atveju išriškėtų, kad pacientas vis dėlto įtariamas atvejis yra, tai jis iš karto skubiai uždėjus kaukę, vedamas į izoliacinę palatą ir toliau taip pat vėl skambinama 112 telefonu dėl paciento išvežimo ir toliau įmamas atitinkamų priemonių dezinfekcinių. Tai kas liečia turbūt priėmimą, visur paskeltas karantinas, kad pacientų gulinčių stacionare lankymas yra draudžiamas, tik tai išskirtinai su leidimais, būtinumo atveju leidimus pasirašymą mes ir tikrai dalis artimųjų, tiek pacientų, na, nesupranta visos situacijos grėsmės galbūt ir tikrai nekreipia dėmesio, tai tikrai tokių yra ir tiesiog eina be reikalo, be tikslo ir visko būna. Tai vat, bandysim šią vietą stabdyti, o jau savaitgaliu ir jau po darbo valandų, tai nuo pusės šešių, rakinamės visas įstaigos duris. Dezinfektantų taip pat kabinome tiek, kiek galėjome, kiek turėjome laikiklių skirtų tam skysčiui laikyti ir kol kas resursų dar turime. Ambulatorinės asmens sveikatos paslaugos bus teikiamos nuotoliniu būdu. Vaistų ir medicinos pagalbos priemonių išrašymas, konsultacijos, elektroninių nedarbingumo pažymėjimų išdavimas ir tesimas, gydytojų tarpusavio konsultacijos, būtinųjų tyrimų paskyrimas bei slaugytojo konsultacijos. Atidedami visi profilaktiniai patikrinimai ir prevencinių programų vykdymas. Taip pat odontologų paslaugų teikimas, išskyrus būtinosios medicinos pagalbos užtikrinimą. Taip pat yra draudžiamas lankymas visose stacionariose, socialinių paslaugų įstaigose, šeimynuose, grupinio ir bendruomeninio gyvenimo namuose. Draudžiama veikla vaikų, žmonių su negale ir pagyvenusių žmonių dienos ir užimtumo centruose. Savivaldybių administracijos privalo užtikrinti vaikų ir žmonių su negale priežiūrą išimtinais atvejais įstaigose, jeigu tokia priežiūra neįmanoma namuose. Rekomenduojama visoms Lietuvoje veikiančioms religinėms bendruomenėms neorganizuoti religinių apeigų, kad būtų išvengta viešų susibūrimų. Karantino trukmė truks iki kovo 30 dienos. Apie pastebėtus pažeidimus karantino metu informuoti telefonu 112. Vakar kovo 15 dieną 13 valandą įvyko ekstremalių situacijų komisijos posėdis dėl Lietuvos Respublikos teritorijoje paskelbto karantino priemonių įgyvendinimo. Po posėdžio vykusios spaudos konferencijos metu rajono vadovai pateikė aktualiausią informaciją. Šios konferencijos sutrumpintą variantą pateikėme Jurbarko žinių žiūrovams. Atsižvelgdami tai, kad vakar vyriausybė paskelbė nuo šios ateinančios nakties, ateinančio vidurnakčio įsigaliosiantį karantiną, savivaldybė buvo sukviesta, vakar vakare buvo informuoti ekstremalių situacijų komisijos nariai ir sukviestas ekstremalių situacijų komisijos posėdis, taip pat keletą kitų įstaigų vadovų atsakingų už viešos infrastruktūros palaikymą savivaldybėje ir nuo pirmos valandos, dvi valandas aptarėme visus pagrindinius dalykus ir norime informuoti apie priimtus ekstremalių situacijų komisijos sprendimus.
buvo nuspręsta dėl vadovavimo, tai komisija vieningai mane paskyrė ekstremalios situacijos operacijų vadovu ir nuo šiol viską koordinuosiu aš, visa informacija bus mano vadovavimo. Toliau buvo įvertinti vyriausybės nutarimo visos, reiškia, tai, kas jame nurodyta, priemonės nurodomos, kurių reikia laikytis, ir pasitarta, kaip realiai šitas nutarimas bus vykdomas mūsų savivaldybėje. Tai norėčiau atkreipti dėmesį į šitos pagrindinius dalykus. Tai, kas aktualiausia šiuo metu, klausimas, kur galėtų apsigyventi tie, kurie norėtų karantinuotis dėl to, jog neseniai grįžo iš šalių, kuriuose yra paskelbtos pavojingomis šalimis. Penktadienį mes kalbėjome vieną variantą, jog tai galėtų būti Smalininkų technologijų verslo mokykla, po to mes kaip vienas variantų kalbėjome apie tai, jog tai galėtų būti viešvilės antis tušės pastatas, o šiandieną mes priėjome prie sprendimo, kad pirmiausia reikėtų pasitelkti verslą, kadangi šiai situacijai esant ir greičiausiai bent jau porą mažiausias savaičių būnant, jog viešbučiuose, kaimo turizmo sodybose ir kitose viešapgyvendimo patalpose nebus veiklos, mes prašysime verslo, pasitelksime pagalbą verslą ir pasiūlėme jiems teikti paslaugas laikino apgyvendinimo tiems, kurie nori savizoliuotis tose patalpose. Ir jau vicemerui pavedžiau, jis per porą valandų nemažai apskambino, praktiškai visi sutinka, mes tik suderinsim teisinės procedūras per šiandieną ir rytoj ryte mes jau paskelbsime tiksliai vietas, kur galės apsigyventi asmenys, kur galės maitintis, taip pat kalbama buvo su maitinimo paslaugų teikėjas, kurie nebejojo prisitaikys prie sąlygų ir užtikrins maitinimo teikimą tiems, kam to reikia. Tik aš noriu akcentuoti tai, kad mes kalbam apie du atvejus. Pirmas atvejas, kada gyventojai moka patys tas paslaugas, kitas atvejas, kada gyventojai neturi iš ko mokėti tiek už apgyvendinimą, tiek už maitinimą. Antru atveju apmokės savivaldybė, taip pat baigėme suderinti teisinės procedūras ir kai asmuo, kuris nori savizoliuoti arba privalo savizoliuoti dėl buvimo uždrausose šalyse, negali mokėti už paslaugą, apmokės savivaldybė, taip pat ir už maitinimą. Tai bus suderinta su tiek maitinimo ir gyvendimo įstaigos asmeniu, tiek su savivaldybe. Telefonais, kuriais bus galima kreiptis dėl gyvendinimo ir paslaugos, maitinimo paslaugos gavimo, mes iki rytojus suderinsime ir informuosime savo tinklapyje. Dėl savivaldybės įmonių darbo. Čia posėdėje buvo visų savivaldybės įmonių vadovai. Praktiškai darbas, aptarnavimas bus teikiamas tik telefonu arba elektroniniu būdu. Visas paslaugas gaus, telefonai nurodyti savivaldybių įmonių svetainėse. Ir taip pat telefonu galima skambinti, o visi einamieji kontrolės veiksmai ir visa kita bus atidėti tam, kad nebūtų tiesioginio kontakto su tarp įmonės darbuotojų ir jų klientų. Dėl verslo įmonių darbo, tai tikriausiai visi skaitė ir visi girdėjo pakankamai esančią gausią informaciją viešoje erdvėje apie tai, jog visi kontaktai su fizinės asmenimis verslo įmonių turėtų būti nutraukti. Kitaip sakant, tai yra grožio paslaugas teikiančios įmonės, tai yra kirpyklos, masažų kabinetai ir taip toliau. Jie nebegalės dirbti. Kitos verslo įmonės, parduotuvės teikiančios būtinus produktus veiks. Jau labai džiaugiuosi, kad verslas atidžiai stebi situaciją, reaguoja ir visuose parduotuvėse, bent jau kiek teko būti, aišku, patikrinsim visas, stovi dezinfekciniai skysčiai, yra vienkartinės pirštinės ir tikrai prašysime visų gyventojų, kurie lanko parduotuvėse, kurie ateina apsipirkti, apsimauti vienkartinės pirštinės esančias prie parduotuvės įėjimo ir saugoti save, kitus ir tikrai neliesti plikomis rankomis produktų, nedėti paliestų produkto į vietą atgal į lentyną, nes parduotuvėse netgi nurodo, jeigu pasiėmėte produktą atviromis rankomis be pirštinių,
nuneškite padavėjai prie kasos, tikrai nedėkite atgal, kad eliminuoti bet kokią galimą viruso plitimo riziką. Ilgokai išsamei kalbėjome su viešosios įstaigos Jurbarko socialinės paslaugos direktorė Audronė Balčiūnienė dėl jos įstaigos teikimų paslaugų. Tai neįgalių dienos centras yra uždaromas ir visos paslaugos kitos bus teikiamos, kaip buvo įprasta, tuo būdu. Tik prašymas yra gyventų, kurie yra gavėjai iš tų paslaugų, kad tikrai, jeigu matote, kad jūs esate tame rizikos sąraše asmenų, kurie turėjo galimai kontaktą su galimai užsikrėtusiu asmeniu, informuoti paslaugų teikėją, nes tiek maisto paslaugas, tiek kažkokias aptarnavimo paslaugas teikti reikės, tačiau jos bus teikiamos imantis pačių didžiausio atsargumo priemonių. Dėl mokinių nemokamo maitinimo. Šią savaitę, galbūt antradienį arba trečiadienį, bus įspręstas klausimas dėl dviem savaitėms skirto nemokamo paketo maisto, sauso maisto tiems mokiniams, kurie gauna nemokamą maitinimą. Tai tiek darželiai, tiek mokyklos, visi vaikai, kurie įprastai gauna nemokamą maitinimą, gaus maisto paketą, kuris bus pateiktas saugiu būdu. Kaip tai bus daroma, mes kalbėsime su įstaigų vadovais, švietimo įstaigų, bet šitą maisto paketą jie gaus. Viešo transporto eismo reguliavimas, taip pat turbūt girdėjote rekomendacijas vyriausybės apie tai, jog turi būti laikomasi visų higienos reikalavimų, valomi rankenos, reiso pradžioje ir pabaigoje, tiksliau maršruto turi būti atliekama dezinfekcija ir atstumas tarp sėdinčių turi būti ne mažiau 1 metras. Tai žino, šios priemonės yra daromos ir taip pat be abejo prašome visų, kurie naudojasi viešu transportu, vienas kitą saugoti vairuotoją ir laikytis nustatyto atstumo 1 metro saugos atstumo. Ypač daug posėdžių metu kalbėjome dėl savizoliacijos arba dėl supratimo kiekvieno gyventojo. Puikiai suprantame, kad niekas mūsų neapsaugos ir virusas plis tiek greitai, kiek mes būsime nesolidarūs, nesaugosime vienas kito, todėl labai prašome visų gyventojų, kurie grįžo iš tų šalių, kurie dar grįžta ir kurie grįš, įvertinti grėsmę sau, savo artimiesiems, savo bendruomenė ir izoliuotis nurodytą 14 dienų terminą. Sąlygos tikrai, kam reikės, kaip minėto, sudarysime, bet prašymas nesislėpti, nesislapstyti, nes kalbėsime su seniūnais, kalbėsime su bendruomenim vadovais, kad pati bendruomenė stebėtų situaciją ir tikrai padėtų, nes ne policija kiekvieno žmogaus nesugaudys, tai tik tai vieni kitų budrumas, vieni kitų pagalba, bendruomenės pagalba, seniūnų pagalba bendruomenėms, seniūnaičių pagalba seniūnui, padės suprotinti arba paaiškinti tiems, kurie nemato grėsmės, kurie galbūt piktybiškai nenori laikytis privalomų savizoliacijos nurodymų. Policijos komisaras viršininkas Aivaras Dumčius informavo apie priemonės, kurios yra vykdomos policijos komisariato. Jie užtikrins viešą tvarką. Tuos, kurie nesilaikys savizoliacijos režimo arba kurie tikrai piktybiškai pažeidinės, taikys administracinę atsakomybę. Labai tikime, kad tokių daug nebus, bet atsakingai pasakau, kad bus tikrai paisoma reikalavimų ir visi, kurie nenorės vykdyti, tikrai už tai atsakys, nes yra atsakomybė administracinė, baudžiamoji už tai, jog yra iškrečiamomis ligomis ir dėl to žala gali būti reikalavimą atlyginti iš kaltininko. Dėl seniūno atsakomybės, tai seniūno taip pat rytoj kalbėsime su jais, jie turės atsakyti už savo seniūniją, už kontaktavimą su gyventojais, nes jie bus pirmieji tie, į kuriuos galės kreiptis gyventojai su problemomis ir seniūnaičiai dėl asmenų, dėl tų, kuriems reikės pirmiausia pagalbos, nes bus asmenų, kurie galbūt negalės nuvykti maisto nusipirkti ar kažkokio kitos nedėliotinės pagalbos, jie privalės tą informaciją, jeigu gyventojas tiesiai nesikreips į mus arba karštąją liniją, čia informacija kaups arba
priims seniūnai ir atitinkamai informuos mus ir po to pasižiūrės, kad būtų grįžtamasis šios informacijos ryšys. Dėl savivaldybės darbo tikrai dėsime visas pastangas, kad savivaldybės darbas vyktų sklandžiai, nes esame tie, kurie privalom užtikrinti viešasias paslaugas. Be abejo, vyks nuotoliniu būdu, kiek tai manoma, kadangi dauguma skyrių, tiksliau teisinis reglamentavimas yra priimtas, nustatyta galimybė tokia dirbti. Kiek galim, tiek bus daroma, kadangi nuo mūsų darbo priklauso daugybė kitų dalykų ir stengsimės, jog darbas nesustotų. Be abejo, tam tikros korekcijos bus, gyvenimas jas darys, bet stengsimės, jog tai būtų ne tik, kad netrukdytų, bet priešingai reikės mobilizuoti darbą, turbūt dirbti gerokai daugiau ir nežiūrint darbo laiko. Ir pagrindinis klausimas dėl informacijos teikimo. Tai šiandien yra pirmoji spaudos konferencija. Greičiausiai vėliau spaudos konferencijų mes ribosime patekimą į savivaldybės patalpas. Pagalvosime, kaip jas rengti. Galbūt na, vienas iš variantų galima taip pačias priemonės. Sakykime, na, tarkim, foje mes kalbame, jūs stovėte už langų ir tik tai jūsų video fiksavimo priemonės, pasitarsime su jumis apie tai, tačiau informacija visada bus visa savivaldybės tinklapyje, savivaldybės Facebook profilyje ir tikrai neslėpsime, jeigu atsiras atvejai, apie kuriuos na, visi nori greitai žinoti, kada infekuotas asmuo nustatomas, mes iš karto informuosime, kad visi galėtų žinoti ir priimti atitinkamas apsaugos priemonės, žinodami, kad galimai su šiuo asmeniu kontaktavo. Tai tiek, laukiu klausimų. Minėjot, kad daliai žmonių galbūt savivaldybė tas apgyvendinimo išlaidas kompensuos, dalis susimokės patys, kaip bus nusprendžiama, na, kas turi sumokėti, nes galbūt netridirbantis žmogus, aš nežinau, kokie įkainiai tų verslininkų, tų atliekamų 3 ar 400 eurų ar 500 eurų apgyvendinimo neturėtų. Čia ko gero visiems tas klausimas na, neramina, tai taisyklė tokias atvejas, vėliau tiksliau, kada žiūrima būtinybės principo laikomasi, ar tikrai asmuo neturėjo galimybės sumokėti savo lėšomis, ar tikrai jisai išnaudojo visas priemonės izoliacijos, artimųjų apsigyvenimas, artimųjų mažiau gyvenamos vietos, taip toliau. Tai kainas mes pirmadienį, dar iki pirmadienį išsiaiškinsime, kokia tai bus, greičiausiai tai bus viešas pirkimas, galbūt, tai kaina bus aiški, poreikį, turbūt gyventojas savo atsakomybę nustatys pats. Ir nes greičiausiai reikės sprendimus priimti greit ir nedelsiant. Ir mes labai tikime, kad, na, matydami tą situaciją, kad mes visi esame tikrai sudėtingai situacijoje, gyventojai nepiknaudžiaus ir tokiu atveju nebus daug, nes turbūt daug kas turi sodų namelius ir dar kažkur giminaičių, tai manau, kad galima pasiskirstyti tuo laiku, nes kol kas kalbame apie 2 savaites, galbūt bus pratestas terminas, bet na, labai tikiuosi, kad nebus tuo piknaudžiavimo. O aišku, visko pasitaiko, bet aš labai tikiu, kad žmonės yra sąmoningi ir supras, kad šitą laiką reikia pragyventi visiems kartu. Kiek tų karantinavimo vietų galėtų būti reikalinga ir kiek yra numatyta? Mes manom, kad tai galėtų būti visos mūsų rajone esančios viešų paslaugų teikimų įmonės, kaimo turizmo sodybos, Jubarko viešbutis, tai na, nemažai būtų, čia turbūt gerokai virš 100 vietų būtų, kiek bus reikalinga, sunku pasakyti, bet principas toks, kad geriau bus tegul būna daugiau, nes tikrai nežinia, kiek kada reikės. Ir kaip minėta, dar vienas variantas, tikrai aš įpareigosiu vicemerui rytoj nuvažiuoti, jau mes esam kalbėję preliminariai su Viešvilėje esančio pastato laikinais valdytas turto banko ir taip pat žiūrėsim, kad jeigu reikėtų didesnį kiekį apgyvendinti, didesnį skaičių žmonių, kad tas B arba C variantas galėtų būti ir ten. Grįžusiam iš užsienio ir užsiregistravusiam savo parvykimui iš užsienio, kada rekomenduotina kreiptis jau šeimo gydytoje, jeigu norimas nedarbingumo pažymėjimas? Na, pirmiausia, teisingai sakėte, reikia registruotis, nes jeigu nebus žmonės registruoti, o registracija labiausiai rizikinga tų, kurie grįžta ne lėktuvu, ne viešu transportu, tai tikrai visi turėtų įsiregistruoti, kad esant reikalui būtų galima atsekti, kada jie grįžo, iš kokios šalies grįžo, bet
viskas sprendžia šeimos gydytojas, nes be šeimos gydytojo siuntimo arba rekomendacijos kol kas mėginiai netliekami. Tai tie, kurie registruojasi, užpildė anketą visuomenės sveikatos centro, juos šeimos gydytojai, taip, man atrodo, yra nuoroda apie savo šeimos gydytoją. Taip pat šeimos gydytojai gauna informaciją tų, kuriuos turi stebėti, o tikrai didelė informacija yra visuomenės sveikatos centro svetainėje, telefono linija, ir jie tiesiog gavę tas anketas, jie privalo kartas nuo karto nustatytų periodiškumų susisiekti ir pasiteirauti apie jų sveikatą. Be abejonės yra uždraustas ligonių lankymas, kaip yra su senelio namais. Taip, aš vat, nepasakiau, visi senelio namai yra visiškai uždaryti, jie stacionarinės paslaugos teikiamos, tačiau tiek jokio lankymo ir ypatingai šiandien buvo akcentuota, taip pat buvo susiekęs su Seredžio senelio namų direktorium, prašymas labai atidžiai pasižiūrėti savo personalą, ar jie nekontaktavo, ar jų šeimų nariai negrįžo ir tikrai eliminuoti bet kokią galimybę, kad suprastų darbuotojai, kad jeigu jų, tarkim, grįžta pirmanį iš reiso brolis, tėtis, vyras, reikia spręsti tikrai karantinuotis, nors šiandieną kontaktas dar nėra didelė rizika, kaip mums paminėta buvo, bet eliminuojant tokias rizikas, reikėtų tą 14 dienų terminą savizoliuotis, taip sakant, kartu nebūti su to asmens, kuris dirba tokia įstaigoje, jis yra padidintojas rizikos faktorius veikime ir tą savizoliaciją privalomą reikėtų atlikti. Mūsų ligoninėje bus teikiamos kokios paslaugos, jeigu vis dėlto atsirastų daug sergančiųjų? Kol kas tokios informacijos negalim pasakyti, nes ministerija taip pat sprendžia, kaip tai būtų daroma. Šiandieną infekcinės arba infekuotas asmenų tik, sakykime, šiuo virusu, jie tikrai čia negydomi, bet tikrai nežinia, kaip bus, kiek šita liga plis ir be abejo norėtųsi, kad nepatektų infekuoti vargu bau, ar čia bus gydomi, nes paprastai tokias atvejas toje pačioje ligoninė ir infekuoti virusu negalėtų būti gydomi. Tai pati ligoninė galbūt teiktų, bet tai negalėtų būti tos pačios patalpos. Norėčiau pasitikrinti, ar viešasis transportas nesutriks, ar nebus atsisakyta kažkokių tai maršrutų tiek tarp miestinių, tiek rajoninių, tiek mieste. Keletas maršrutų atsisakyta tų, kurie susiję tik su vaikų vežimu. Tai Šimkaičiai, Vadžgirys ir dar Taubučiai, Berods kaimas. Bet tik dėl to tenais pats maršrutas, galimybė tą dieną atvykti į Jurbarką išlieka, bet ten ryte ir vakare buvo vežami mokiniai, tai nes absoliučiai didžioji dalis buvo mokinių, to maršrutų neliko, kol mokiniai nevažiuoja. Mieste visi maršrutai yra išlikę. Kiek man teko matyti, Jurbarko mažiai autobusai, taip pat jis sakė direktoriui keletų maršrutų, trys maršrutai. Iš to, ką šiandieną žinome, bet Jurbarko autobuso parko, kitų maršrutų nėra atsisakyta, bet kaip minėta, tai važiuojant jie turi laikytis saugaus atstumo, nes tai taip pat tai yra didelė rizika. Ir su šių įmonių vadovas taip pat buvo kalbėti, kad jie savo personalą įspėtų, kad vengtų kontaktų su galimai buvusiais savo šeimų narės, nes jie kontaktuoja su daugelis žmonių po to, jeigu įvykto viruso protrūkis, būtų sunku atsekti, kiek kas ir kur lankėsi. Bet aišku, atsekamumas bus tikrai, nes yra, na, kiek įmanoma viskas fiksuojama ir mano prašymas visų verslininkų ir kitų, kurie patirs išlaidas susijusias su ligos, na, su pagalba kažkam, turėtų fiksuoti, išsaugoti dokumentus, kad vėliau būtų galima remiantis jais padengti patirtas išlaidas.